Sveiki, mėlyjeji. Seniai girdėjomės, 2 savaitės nekalbėjome, nes labai esu užsiėmusi, turiu savo klubą, turiu 12 merginų, su kuriomis dirbam, transformuojamės ir šią savaitės tema yra santykiai, transformuojame santykius, programos išeina visokiais būdais ir skausmais, ir galvos skausmais, ir nugaros skausmais, visokiausių pojaučių. Kaip sakau, programos paprastai neišeina, nes jos turi išeiti būtent su kažkuo tai, su kažkokiu tai pojūčiu. Ir kitą savaitę mes klube pradedame energetinį maitinimą. Kas yra energetinis maitinimas? Energetinis maitinimas yra kaip visą dieną tu nieko nevalgai, tik tai geri vandenį, o vandenį geri, bet tu nieko nejauti. Iš tikrųjų, tu tą pasavį nejauti alkio, nes tai yra energetinis maitinimas. Nes aš ryte merginas pamaitinsiu energiją, vitaminais, mineralais, atjauninsime jų kūnus, atsinaujinsime sveikatoj. Ir tai yra tikrai nuostabus dalykas, nuostabus energetinis maitinimas. Jeigu kažką domina, galite atvykti į mūsų klubą. Jau ne šį klubą, bet kitą klubą, nes jau šitas klubas jau skaityk įpusėjęs ir kitą klubą pradėsime balandžio pabaigoje. Duosiu tikslę informaciją ir jeigu kas domina, prašau prisijungti. Tai yra nuostabu, nes transformacijos vyksta kiekvieną dieną. Kas negali dalyvauti tuo metu transformacijos, tada mes įrašome įrašą ir gali klausytis, kadangi įrašas veikia, transformacija veikia, kadangi kvantinis laukas neturi nei atstumo, nei laiko. Ir jį galima klausytis po to įrašą ir transformuotis. Jei ką domina, parašykite, su malonumu mes jūs priimsime į klubą.